Jūs klausotės Mokslo sribos podcasto Vasara su riedučiais. Podcastą remia įmonė Brolis Semiconductors. Ačiū jiems. Sveiki, mėly Mokslo sribos žiūrovai, klausytojai. Sveikiname su jumis iš Mokslo sribos įrašų studijos. Ir šiandien kviečiu jūs daugiau pašnekėti apie aviaciją. Ir noriu pristatyti jums savo svečią, šiandien atvykusi pas mūsų studiją. Labai jam dėkoju, Simona Bartku. Sveiki atvykę. Sveiki. Tai iš tikrųjų pandemija, ir jinai vis dar negalima sakyti, kad iš tikrųjų baigėsi, labai keičia daug sričių pasaulyje, bet viena iš sričių, kuri turbūt kenčia ir keičiasi labiausiai, tikrai yra turizmas ir tuomet arpia taip pat aviacija ir komercinė aviacija. Dėl to galvoju, kad labai reikalinga ir svarbu yra pašnekėti šitą temą, bet iš pradžių galite pristatykite, ką jūs tiksliau veikiate, koks yra jūsų darbas ir profesija. Nes žinau, kad esate labai žingeidus, daug domitės aviacijos, skrydžiais, bet... Čia turbūt, nežinau, tinkama žodis būtų, kaip jūs įvardinot, ar ne, besidomintis aviacija turbūt labiausiai taip mane apibūdintis ir labiau galbūt būtent aviacija kaip verslu. Tai man jau daugiau negu 11 metų tenka šitoje industrijoje dirbti vienokius ar kitokius darbus, tiek aviakompanijose, tiek oro uostuose. Dabar dirbu daugiau su būtent paties verslo apžvalga, duomenimis ir jų analitika, vadinkim taip. Ir turbūt labai užimtas laikotarpis tokiam darbui, nes viskas be galo keičiasi. Na, vadinkim taip, turbūt yra labai įdomus laikotarpis, kad iš tikrųjų tos pokyčių greitis jisai yra labai didelis šitoj visoj pandemijoj. Turbūt jisai jau nebėra toksai šokiruojantis, kaip buvo galbūt kovo mėnesio vidury, kuomet, na, iš tikrųjų buvo pirmiami sprendimai ir kai kuriuos jos paskaičius pirmas įspūdis būdavo, ar tikrai taip, nu, net sunku patikėti, kad ten valstybės uždaro savo sienas, pranešdamas prieš porą valandų ar ne apie tą sprendimą ir kitus dalykus. Tai dabar turbūt jau esam tą fazę išgyvenę. Labai greit pripratom, sakyčiau. Turbūt stipriai ir pripratom, nes turbūt tie pirminiai šokai mus ištreniravo turbūt taip, kad mes dabar kažkokius pokyčius ar ne, kad kažkoks apribojimas atsiranda, kažkur tai keliauti ar kažkoks naujas reguliavimas, priimam gerokai ramiau ir lengviau. Tai turbūt, na, kiekviena situacija mus kažko naujo išmoko. Taip, tikrai taip. Na, ir jeigu būtų įmanoma padaryti kokią nors apžvalgą, nors tikiu, kad labai sunku, nes, kaip minėjote irgi prieš laidą, labai daug dalykų dar vis dar keičiasi, bet tai kaip ta pandemija keičia ir pakeičia aviaciją? Nes vienas dalykas man atrodo taip paprastai žiūrint, atrodė, kad žmonės labai baiminsis skraidyti, bet lygtais nelabai baiminasi, daug mažiau aišku skraido, bet vis dar ir neskraido. Kitas dalykas, aš tai pavyzdžiui asmeniškai galvojau, kad labai šoks kainos, bet irgi nepanašu, kad tai įvyko. Tai kaip čia viskas taip vyksta? Na, turbūt... Pati pradžia turbūt buvo šokas, ar ne? Šokas visai industrijai, šokas ir keleiviams, nes iš tikrųjų, vadinkim taip, sustabdymas arba vadintas, angliškas žodis yra nugroundinimas, ar ne, kad lėktuvų pastatymas ant žemės buvo labai labai greitas. Iš principo, nuo apskritai pačių geriausių laikų sektoriui, nes ir 19 metai buvo rekordiniai ir 20 metų pradžia statistiškai buvo labai toliau augimas vyko. Realiai pasikeitė viskas greičiai Europoje, jeigu paėmus per savaitę, ar ne, kai iš principo turbūt, na, tas grafikas taip ėmė ir labai staigiai nukrito žemyn. Sumažėjo tiek pačių skrydžių, sumažėjo tiek pačių, na, keleivių ir panašiai. Ir buvo ganėtinai toksai, pati pradžia buvo toksai įtemptas laikotarpis. Ir jau tada pradėta kalbėti, kad tai yra, na, pati didžiausia krizė aviacijos verslui visoje istorijoje. Tai ir iš dabartinio taško žiūrint, tai turbūt galima tam pritarti, kad iš tikrųjų tai yra pati didžiausia krizė, nors aviacijos sektorių krizės jos kartas nuo karto paliečia, ar ne, ir jų buvo įvairaus dydžio. Dalis jų, didelė dalis labai jų būdavo lokalios, kad galbūt paveikia kažkokį tai regioną, prisiminkim ir tą pati panašį labai SARS epidemiją ten keliavimą Azijoje paveikė, bet pagal savo mastą tai turbūt vienintelė krizė, su kuria galbūt galima kažkiek tai palyginti, tai yra 2001 metų rugsėjo 11-osios krizė, kai iš principo po bokštų dvinių tos teroro akto, ar ne, ir jų sugrįvimo iš principo, na, vien tai, kad pati industrija labai stipriai ėmė keistis, bet labai stipriai susiravo žmonių pasitikėjimas visą industriją ir norų skristi. Na, ta prasme, kai pamatė, kad tokie teroro įvykiai vyksta ir jie, nors teroristų taikinių aviacijai kaip ir buvo gal 20 metų prieš tai, bet po tokio įvykio, na,
žmonės tiesiog pradėjo persvarstyti, ar tikrai čia skrydžiai yra saugus ir aš tikrai ar noriu skristi. Tai kažkas galbūt panašaus yra šiandien irgi, tų turbūt spėlionių, kas čia bus toliau ir kaip atrodys ta visa industrija po to, tai bus vis dar yra įvairių ir turbūt galima tik tai spėlioti tam tikrus dalykus. Ką mums istorija sako, ar ne, kad nepaisant tų visų krizių didesnių ar mažesnių, visada ilgų laikotarpių keleivių srautas auga nesustodamas iš principo. Tai yra nuo pat aviacijos atsiradimo, vadinkim taip, ten 1920-30 metais. Ir tas bendras skaičius ar ne yra, kad kas 15 metų pasaulyje žmonių skaitančių lėktuvais padvigubėja. Ir kol kas, ta prasme, ta taisyklė dar nekarto nebuvo sulaužyta. Tai jeigu grafikas kažkur tai pakrenta, jisai atsistato ir paskui šoktelį dar aukščiau. Tai aš pilnai tikiu, kad dabar irgi tai bus, bet klausimas bus, kokio dydžio bus adobė ir kiek ilgai jinai truks, nes dabar vėlgi čia dabar pradedama visokius dalykus svarstyti, kad čia galbūt užtruks 2 metus, galbūt 3, galbūt net 4, kol mes grįšim, tarkim, į tą rekordinį 2019 metų lygį. Taip, taip. Ir iš tikrųjų, kur situacija matosi, kad yra galbūt geriausia ar blogiausia palyginus, pavyzdžiui, Europa, Azija, Amerika, ar ne, nes globaliumas tu labai turbūt sunku kalbėti apie tai, kas vyksta su aviacija. Matom, bet... kad iš tikrųjų dabar vyksta tas vadinamasis atsistatymas, ar ne. Turbūt vis tiek, kaip visa sistema veikia, turbūt taip yra, kad jeigu aviakompanijas ar visą aviacijos verslą kažkas ėmė ir sustabdė, tai pirmas žingsnis ar ne ir pirmas noras yra nelabai kreipiant dėmesį į kitas aplinkybės, kuo greičiau ar negrįžti, kuo greičiau gražinti lėktuvus į orą. Nu, toksai yra instinktyvus ir labai logiškas žingsnis, o po to jau žiūrėsim, ar ne, ar žmonės čia nori skristi, galbūt pasikeitė jų įpročiai, galbūt kitų maršrutų dabar reikia negu reikėjo anksčiau, galbūt kažkokių produktų reikia. Tai mes vis dar esam toj tokioje atsistatymo stadijoje. Atsistatymo stadija pirmiausia prasidėjo Azijoje, nes ta visa COVID-19 krizė, ar ne, jinai prasidėjo Kinijoje, bet Kinijoje pirmiausia ir baigėsi, kuri, kaip jie tarsi pirmi ir išsprendė tą problemą, atsistatymas prasidėjo ten. Europoje, aš sakyčiau, paskutinius, turbūt ne tik savaitės, bet ir mėnesius, mes turim patį greičiausią atsistatymo tempą. Joks kitos pasaulyje regionas taip greitai lėktuvų nekelia aukštyną, ar ne, kaip Europa. Kas tai lemia? Turbūt tai lemia tai, kad mes vis dar Europoje turime sąlyginai labai didelę konkurenciją, tarkim, palyginus su Amerika ir palyginus netgi su Azija ir ypatingai, jeigu lyginsim su Afrika ar ten pietų Amerika. Europoje vis dar turim ganėtinai didelę konkurenciją. Kitas dalykas yra tai, kad Europa yra labai sezoniškas regionas. Mes visi mėgstam keliauti vasarą ir mėgstam sėdėti namuose žiemą. Tai visas aviacijos verslas jisai stengiasi, kaip įmanoma, neprarasti tos vasaros, kiek dar tai yra įmanoma. Nes Liepos rugpjūčio mėnesiai yra tie, kai žmonės Europoje labiausiai mėgsta keliauti. Tai turbūt irgi lemia, kad Europa dabar ypatingai yra tokia greito atsistatymo stadija. Kaip sekasi, ar ne, jūsų klausimas? Matom, kad iš tikrųjų tai tos lėktuvus gražinti į orą sekasi gan gerai, nes visi pajėgumai tam yra, bet matom, kad ar ne žmonių grįžimas tos lėktuvus jisai vėluoja, ar ne tie lėktuvų užpildymai tikrai toli gražu nėra tokie, kokie buvo prieš šią krizę ir kurią mes būtume galėję laikyti, kad tai yra normalu. Kodėl taip yra? Bent jau ką apklausos dar rodo, ką keleivių tyrimai rodo, kad žmonės neprarado noro skristi, žmonės neprarado noro keliauti, vadinkim taip. Tačiau turbūt pagrindinis iššūkis dabar visam šitam dalykui yra būtent kaip susitvarkyti su tais visais neapibrėžtumais ir tomis visokimis rizikomis, kurios yra atsiradusios. Europoje ar ne, mes turime praktiškai didžioji dalis skrydžių yra tarptautiniai, Lietuvoje apskričiai visi skrydžiai yra tarptautiniai, tai kokius reikalavimus įves mūsų šalis grįžusiems iš tam tikros šalies, kokius reikalavimus gali ta šalis įvesti ar ne atvykstantis iš tam tikrų taškų, per kokią šalis galima skristi, nes vis dar nemažai skrendama ar ne yra jungiamaisiais skrydžiais per kažkokius taškus, tai visi tie pokyčiai, kurie vis dar toliau vyksta, jie tikrai kelia labai didžiulį neapibrėžtumą. Ir turbūt aš manau, kad iš principo jie gazina ir atbaido nemažą dalį keliautojų dėl dalies kelionių.
Taip, visi turbūt nori keliauti, bet nieks nenori grįžus karantinuotis dvi savaitės. Nu, greičiausiai taip, ta prasme, tada priklauso ar ne nuo to, koks yra tavo kelionės tikslas ir kiek tau svarbi yra ta kelionė. Čia turbūt reikia suprasti irgi, kad mes galbūt kartais kalbam ar ne ar aviacija, ar aviakompanijos yra vien tik tai verslas, ar tai yra kažkokia tai infrastruktūros dalis, bet turbūt turim suprasti tokį dalyką, kad vis dėlto aviacija jinai funkcionuoja ne tam, kad sukurtų kažkokį galutinį produktą, bet yra tik tai tam tikra tarpinė veikla kažkokioms tai mūsų tikslams pasiekti. Tai reiškia, kad žmonės neskrenda dėl to, kad jiems patinka skristi, bet žmonės skrenda dėl to, kad kažkas nori aplankyti savo šeimą, savo giminaičius, savo draugus, kažkas skrenda, nes nori atostogų į kažkokią galbūt geresnio klimato ar tiesiog kažkokių tai traukos objektų turinčią vietą nukeliauti. Galų gale žmonės skrenda darbo ar mokslo reikalais ar ne į konferencijas ar kažkokių tai sudaryti sandorių ar galų gale verslas dabar stipriai yra pasidaręs globalus ir tas judėjimas vyksta. Tai čia šitoje vietoje aviacija yra galima galbūt palyginti kartais ir su kokiais elektros tinklais, ar ne? Nu, niekam elektros nereikia kaip elektros, bet reikia jos kūrimo to viso produkto kažkokiems tikslams pasiekti. Tai vėlgi, tai irgi turbūt aš tokią mintį ir negirdėjau ir kuriai turbūt labai stipriai pritarčiau, kad vis dėlto turbūt apskritai mūsų vadinkim taip, atsistatymas po viso šitos COVID-19 krizės, jisai yra neįmanomas, neatsistačius tam tikriems, elektros tinklams, ar ne, negali sakyti, kad audra baigėsi, jeigu dar pas save elektros namuose nėra. Tai lygiai taip pat, negali pilnai atsistatyti po tokio sukretimo, kaip ar ne COVID-19 pandemija, jeigu, tarkim, ar ne transportas ir susisiekimas dar neveikia taip, kaip jisai veikdavo. Tiesa. Ir kaip įdomu irgi, kaip skirtingos aviakompanijos darojasi su tą krizę, nes aš kiek žinau, vieni tiesiog neskraidė, kiti pjaustė savo lėktuvus ir kodėl nes jų neapsimoka laikyti. Irgi įdomu tai, kad kodėl nelabai kelia kainą, nes atrodo, kad šiais laikais žmogus galbūt būtų linkęs ir daugiau sumokėti, nes supranta, kad nėra taip paprasta, bet kainos lyg ir vis dar ganėtinai žemos, ar ne? Turbūt to kainų negalima vertinti, taip sakykime, vienareikšmiškai, bet kaip ir turbūt pasakiau tą mintį, kad dar vis dar tebesam taip toj stadijai, kai aviakompanijos kol kas tik tai stengiasi lėktuvus ar ne pakelti į dangų, kad jie skraidytų, o po to žiūrėti, kas iš to gaunasi. Kadangi tie lėktuvai Europoje yra keliami į pakankamai didelių tempų, ar ne, o kainodara šiais laikais yra nei labai lanksti ir labai greitai besiadaptuojanti į realią paklausą, tai jeigu paklausa nespėja su tiek lėktuvų, kiek jų skraido, tai automatiškai aviakompanijos mažina kainas. Tai turbūt galim pastebėti, kad iš tiesų, šiuo metu ar ne šią vaipą, ypatingai atsivelgiant, kad dabar yra vasaros sezonas, vadinkim tas pikas tikrasis ar ne, kaip įprasta Europoje, jis yra tikrai toks, kur skaityti tikrai negalima sakyti, kad kažką atbaido skrisi dėl to, kad yra per daug brangu, nes, turbūt matosi plika akim, kad tos kainos galbūt yra mažesnės negu būdavo prieš prasidedant šitai krizei. Kaip aviakompanijos sprendžia tos dalykus, sprendžia įvairiai ir matosi turbūt jau čia komercinė strategija aviakompanijų yra skirtinga, ar ne. Yra bet labai įdomu pasigilinti. Aviakompanijos ir ne, kurios yra labai konservatyvios, kurios sako, kad čia tikrai negrįžta paklausa iki 2024 metų, ar ne. Ir mes turim būti labai atsargus atsisakyti labai didelės dalies darbuotojų, atsisakyti dalies lėktuvų parko, juos parduoti, nežinau, išardyti nebereikalingus ir panašiai. Bet šalia to mes Europoje turim agresyvių aviakompanijų, kurios stengiasi išnuoti tą galimybę, sakydamas, kad ne, mes būsim pirmi, kurie skrisim ir mes norim užsikovoti savo rinkos dalį ir agresyviai eina į naujus netgi maršrutus ir yra kompanijų, kurio šiuo metu atidarinėja naujus maršrutus, ar ne, kas atrodytų tikrai labai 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 keista, nes paradoksalu ir mes vis tiek turim bendrą, kad paklausa jinai vis dar nesiekia turbūt pusės tiek, kiek yra įprasta šitą metų laikui. O jūsų manimų tik laikas parodys, kurios strategijos geriau pasitvirtina, ar ne? Ar sunku dabar kalbėti? Ta prasme, ir aš manau, kad čia turbūt nebus vienareikšmio atsakymo, kad kažkam tai viena strategija pasiteisino, galbūt vienoms aviakompanijoms iš tiesų pasiteisins viena strategija, kitoms aviakompanijoms galbūt pasiteisins ta. Tos agresyvios aviakompanijos galbūt užkariaus naujas rinkos dalis ir jas paskui galės išlaikyti, bet šalia tos galbūt kitoms aviakompanijoms tas konservatyvus modelis ir lėtas sugrįžimas į orą, jisai kaip tik bus būdas išgyventi visą šitą pandemiją ir kitaip galbūt jie net nebūtų išgyvenę. Galų gale mes turbūt šitą pandemiją parodė, kad aviacija, lėktuvai
jie yra ir infrastruktūros dalis, ir labai svarbi infrastruktūros dalis, ir valstybės ar ne pačios dalyvavo tam tikrose galbūt ten keleivių piliečių repatriacijos projektuose arba ten susisiekimo užtikrinimo kažkokiuose tai kritiškai svarbiuose maršrutuose. Ir matom dar kitą dalyką, kad labai daug gavę kompanijų, ypatingai tos, kurios buvo valstybių vis dar valdomos ar ne, jos gavo tikrai didžiulę ir beprecedenčio dydžio valstybių paramą, ar ne, būtent išgyventi tą krizę, nes valstybės turbūt pamatė, kad na, vis dėlto čia nėra vien tik tai verslas ir mes galbūt negalim leisti kažkurioms tai aviakompanijoms neišgyventi šitos krizės, nes jeigu ateis kažkas vėl panašaus, mes nelabai turėsim variantų, ar ne kaip spręsti jau turbūt savo valstybės socialinės ir ekonominės problemas, neturėdami kažkokių tai aviakompanijų. Tai aš manau, kad na, mes iš šitos krizės išeisim pasikeitęs ganėtinai stipriai tos aviakompanijos, galbūt, net galbūt, bet turbūt tikrai bus tokių, kurios neišgyvens šitos krizės, bus tau, kurios galbūt bus išauginusią savo rinkos dalį, kai kurios galbūt bus stipriai pakeitusios savo ir maršrutų tinklelį, ir savo lėktuvų parką, ir kitus dalykus. Tai čia turbūt vėlgi mums istorija moko, rodo, ar ne, kad keleivių srautas istoriškai įsigrįžta visada, klausimas kaip greitai, ar ne, ir kokiu tempu, bet tokios krizės jos iš principo, na, jos pakeičia. Tai keleiviai toliau keliauja ir keleivių srautas toliau auga, bet galbūt mes keliaujam kitaip, galbūt tas servisas, kurį mes gaunam, yra kitoks, galbūt lėktuvai, kuriais mes skraidom, yra kitokie ir visą kitą. Tai manau, kad po šitos krizės irgi bus tikrai didelių pokyčių, bet turbūt vis tiek, na, matosi iš to, kad tai nebus kažkoksai, tai globalus tendencijos pokytis, kad mes dabar, na, iš esmės pergalvosim savo gyvenimą ir nustosim keliauti arba keliauti. Ir mes jums skraidyti. Žodžiu, skraidyti nieks nemes, tai labai džiugu. Nu, man taip atrodo bent jau. Taip, taip. Ir dar įdomus dalykas, man irgi teko skaityti jūsų Facebook'e, kad atrodo, jog kai viskas tampa, darbas vis labiau tampa vykdomas nuotoliniu būdu, ir ypač per šią pandemiją iš tikrųjų labai daug įmonių ir, dabar žinome, verslų ir taip turiu persikėlę į darbą nuotoliniu būdu, atrodo, kad tuomet lygtais reikėtų mažiau skraidyti, bet atsitinka irgi vėl toks paradoksas, kad atvirkščiai. Ne, nes norint palaikyti ar ne tuos ryšius, lygtais reikia dar labiau skraidyti, ar ne? Tai kaip čia taip yra ir kodėl? Čia vėlgi tam tikras paradoksas turbūt yra ganėtinai nemažas, ar ne? Mums tarsi suponuojama, kad galbūt ar ne, mes dabar galim dirbti iš namų ir mums ten galim tam tikrus dalykus, ar ne, mums galbūt nebereikia susitikti, o galim ten susizūminti arba ten susiskaipinti ar kažkokį kitą elektroninį įrankį panaudoti. Bet šalia to paradoksas turbūt yra tame, kad visi tie įrankiai iš principo pasaulį tik dar labiau priartina, na, mus priartina vienus prie kitų, ar ne, mes dabar galim bendrauti savo kolegom, kurie ten galbūt yra New York'e. Ir yra daug verslų, ar ne, kuriems tai atveria galimybės daryti verslą ten, kur jie iki šiol net neturėjo tokių galimybių daryti, nes, nu, tai yra pakankamai paprasta. Bet, nu, taip, mes galbūt didžiąją dalį savo kontaktų galim perkelti, bet dėl to, kad tas pats kontaktų kiekis taip stipriai išaugo, kad, na, poreikis ar nesusitikti tam tikrom situacijom, ar ne tik susitikti, bet ar ten, nežinau, važiuoti kažko tai gaminti, ar kažkokį tyrimą daryti, ar dar kažką, tai jisai auga lygi greičiai. Tai čia turbūt yra vienas iš tų tokių, vadinkim, keliavimo darbo reikalais ypatumų, kad atrodo, kad, na, taip, tai dalis yra to, mes dabar, aišku, esam praradę ir turbūt dar ilgai negrįš, ar ne, viena svarbi priežastis, kodėl žmonės darbo reikalais keliauja, tai įvairios konferencijos, kongresai, parodos ir panašiai, akivaizdu, kad turbūt 20 metais jų praktiškai nevyks niekur pasaulyje, tai kas automatiškai nuima, bet aš manau, kad vis tiek per ilgą laikotarpį tas, ar ne, poreikis bendravimo ir poreikis jungtis, ar ne, verslams, jisai niekur nebus išnykęs. Nes, žodžiu, ne viskas nuotoliniu būdu sprendžiama, labai dažnai reikia ir svarbu susitikti gyvai ir tau tikrai reikia nukeliauti, ar ne, susitikti su partneriais gyvai. Ir taip, tam tikrą prasme, tai vis tiek galų gale, na, jeigu taip jau žiūrėti, ar ne, kodėl apskritai žmonės keliauja, tai darbo reikalais keliavimas turbūt yra trečia populiariausia priežastis, ar ne, pati pirma yra būtent draugų ir giminių lankymas. O antra tik tai keliauja. Antra yra turizmas, trečia yra keliavimas darbo reikalais. Tai vėlgi turbūt galima sulyginti taip pat, ar ne, kad, nu, mes galim ten bendrauti su savo mama, ar ne, Skype'u galbūt kažkiek tai, bet tai, nu, negali 100% pakeisti, ar ne, gyvo bendravimo. Tai ir kartais, ar ne,
bendravimas tenais kažkokiu elektroniniu būdu mums padeda tą ryšį išlaikyti, bet kartais netgi jisai prisideda prie to, kad mes, na, netgi didesnį tada fizinį poreikį ar neturim, turim kažkada bendrauti, nes tas ryšys artimesnis jisai išlieka per tą laiką. Tai manau, kad čia tie visi socialiniai konstruktai, nu, jie iš principo negalima jų taip vertinti vienareikšmiai, kad čia mes galime imti ir perjungti viską į kažkokius tai elektroninius kanalus ir mums dabar čia nebereikia susitikti. Taip, nes atrodo, kad galbūt taip įvyks, bet vis dėlto nevyksta. O dar vat ką patarti žmonėms, aišku, sunku patarti keliauti ar nekeliauti, aš tai suprantu, bet vis tiek atrodo, kad yra didelė rizika, kad tavo skrydis ir bus atšauktas, arba kad jeigu bus atšauktas, tau bus negražinti pinigai ir taip toliau. Ar yra kažkokios, turbūt ne šalis, nes viskas labai keičiasi, bet aviokompanijos, kuriomis galima, sakykim, labiau pasitikėti. Nes irgi internete yra pilna žinučių, kad, ta prasme, aviokompanijos pardavinėja skrydžius, kurių realiai turbūt nevyks, ar ne? Tai kaip pat žmogui atsirinkti, ką, į ką verta investuoti, sakykim, tos pinigus, į ką turbūt nelabai. Aišku, čia gal reklamos nereikia, bet aš manau, kad šita krizė, jinai galbūt apnuogino nemažai tų dalykų iš tikrųjų ir manau, kad na, tie galbūt tie tokie sukretimai, jie ir net nežinau, ar gerą išeis ir galų galia, ar keleiviams išeis į gerą. Mes matom, kad iš tiesų turbūt šita krizė parodė, kad keleivių apsauga, ypatingai krizinėse situacijose, jinai neveikia taip, kaip jinai turėtų veikti. Ir jeigu mums atrodė, kad na, normaliais laikais mes turim ten visokias vartotojų teisės ginančias tarnybas ir galbūt turim įstatymus ir visą kitą, kurie iš principo na, gina keleivių teisės ir jų teisę į pinigų sugražinimą, greitą pinigų sugražinimą ir panašiai, mes pamatėm, kad na, turbūt ta visa sistema jinai nėra pasiruošusi atlaikyti tokių krizių. Ir aš pritarčiau tai minčiai, kad iš principo, na, jinai realiai žlugo per šitą krizę ir mes dabar esam tokioj didelėj vat, nežinomybė ir turbūt tik tai atidarė dar daugiau klausimų, į kuriuos matom, kad nėra niekur parašytų atsakymų, ar ne. Tai kas veikdavo ar ne normaliais laikais, kad ten būdavo taisyklės, kada aviakompanijos privalo informuoti apie tam tikrus dalykus, kada privalo gražinti pinigus. Pamatėm, kad jos nu, šiais laikais šitoj didelėj krizėj tos taisyklės jų nėra laikomasi, niekas nėra suinteresuotas laikytis ir kažkas galbūt net neturi resursų ginti kažkino, tai nu, šiuo atveju tai keliai jų teisės. Tai į ką tai virsta? Į tai virsta, kad na, turbūt mums, keliautojams, yra tik tai dar didesnis poreikis, ne tai, kad poreikis, bet nu, būtinybė domėtis visokiausiais ar ne pokyčiais, domėtis nuo to, kokias aviakompanijos politikas taiko, domėtis tom, kokios valstybės taiko ten karantinavimo taisyklės, kurios šalies piliečius įleidžia vieną šalį, kurių neįleidžia, per kurios šalis galima keliauti tranzitu, per ką negalima keliauti tranzitu. Ir matom, kad nu, ta turbūt informacija, jinai tam tikrais atvejais vėluoja, bet aš manau, kad nu, mes išmoksim tuos dalykus susitvarkyti ir suprasim, ar ne, kurios čia aviakompanijos yra patikimos, mažiau patikimos ir panašiai. Turbūt čia negaliu aš atrasti kažkokią tai tokią nu, vienareikšmę atsakymą, kad va, dabar į tokią šalį skristi saugų ir su viena kita aviakompanija. Manau, kad nu, iš tiesų dėja, bet nu, turim daugiau turbūt energijos ir savo laiko skirti domėjimusi ir naujienų sekimų, jeigu mes norim kažkur tai keliauti. Taip, neišvengiame. Patys už save tapom atsakingi dabar. Taip. Ir neverta tikėtis, kad labai kažkas mus ten padės ir parems, ar ne? Supratau. Turbūt taip. Aš manau, kad ta prasme, nu, manau, kad tos problemos jos yra matomas ar ne, ir tas pati keleivių teisų apsauga ir keleivių informatumo poreikis ir panašiai, bet turbūt šiuo metu yra didesnių problemų, kurias reikia išspręsti, kad prieitume prie to. Tai aš manau, kad nu, čia nebus kažkas tai toks ilgalaikis dalykas, bet aš manau, kad kai nurims visą šitą krizę, manau, kad gali būti pokyčių ir šitoj srityje, kaip bus tie visi dalykai sureguliuoti ir kaip mes galėsime eiti toliau. Per šitą mūsų norą keliauti. O kokie pokyčiai jūsų galva galėtų būti tokie patys geriausi po šios krizės? Nes man teko girdėti, kad štai medicinos srityje atsitiko įvairių pokyčių, kurie lyg ir nu, įsiverčia visai pozityvų dalyką, kad tarkim žmonės galbūt galės būti ateityje skiepijami vaistinėse, nes buvo tarkim ribojamas ar neįjimas į ligoninės ir taip toliau. Ar jūs matote ir aviacijoje kažkokių dalykų, kurie galėtų pagerinti pačią aviaciją ir sakykime, iš krizės mes galiausiai finale, kai viskas atsistatys, išpeštume daugiau naudos negu žalos? Aš manau, kad viena išdava, kuri galbūt bus netiesioginė, bet
visai, man atrodo, yra tikėtina, kad mes galim, nežinau, kaip tai palies mus Lietuvoj, bet mes galim matyti turbūt daugiau, pavyzdžiui, tiesioginių skrydžių apskritai aviacijos versle, negu ten skraidimus su persėdimais kažkur tai. Nu, dėl kelių priežasčių. Vienas yra priežastis turbūt, kad yra dabar šitos krizės metu atsisakoma pačių didžiųjų lėktuvų, kurie būtent suskirti skrydžiam labiausiai per persėdimus ir naudojami mažesni lėktuvai. Kitas dalykas yra tas, kad turbūt neišspręsta visa ar ne rizikų baimė ir ar ne, kuo daug ten daugiau reikia persidinti ir kuo daugiau laiko praleisti oro uostuose, tiek, kad tuo labiau atrodo, kad ar ne, yra daugiau rizikų galbūt ir pasigauti ar tą plindantį virusą ar visas kitas jėgas. Tai manau, kad va čia gali būti tam tikra viena iš išdavų. Kiti dalykai nelabai išvelgčiau, kad kažko irgi tokio labai teigiama, manau, kad mes galim matyti galbūt prastesnį servisą dar labiau po visos šitos krizės. Ir matom tam tikrų ženklų, kad ar ne, nes, nu, ta prasme, tas visas poreikis taupyti ir optimizuoti, jisai bus dar stipresnis, ar ne, ir spaudimas savo kompanijoms išlaikyti mažas bilietų kainas, kas reiškia, kad reikia kuo labiau, kuo stipriau taupyti, ar ne, tai tas pasikeis. Galbūt mes pamatysime, ar ne, daugiau švaros, daugiau higienos, nes turbūt čia toks tai mūsų jau visą visuomenę liečiantis klausimas, kuris galbūt liks ilgalaikis, ar ne, mes vis labiau ar ne mėgstam labiau mažiau norim ar ne liesti kažkokius daiktus, kurie nėra mums vieniems ar neskirti. Čia toksai labai banalus pavyzdys yra, bet man atrodo, kad pavyzdžiui, skrydžio metu kišenėse randami žurnalai, jie turbūt šitos krizės neišgyvens ir jų nebeliks. Negalima sakyti, kad čia tiesiog tai krizės priežastis, tai ir krizės pasiekmė vienintelė, manau, kad jie nyko ir prieš tai, ar ne, nes mes vis daugiau skaitom telefonuose ar savo ten planšetėse dalykų, bet šita krizė va tiesiog, kaip pasakyti, pagreitins tą procesą, galbūt jie būtų išnykę per 10 metų, bet dabar visi supras, kad ai, mums gydam reikia jų dabar, nes to labiau, kad čia dar reikia čipinėti kažkokį tai vat, daiktą, kurio visai nebūtina. Taip, labiau daug, kur yra planšetė. Kurios galima dezinfekuoti. Taip, viskas atrodo tokia smulkmena, bet nu, manau, kad tokių bus na, mažai matomų, bet smulkių dalykų, kurie pasikeis po šito dalyko. Ir dar dabar kita problema, kiek žinau, labai tikrai daug stiuardų pilotų liko be darbo, ar ne? Ar yra kažkoks skaičius daugiau mažiau, kiek žmonių iš tikrųjų dėl krizės neteko darbo? Sunku pasakyti kol kas, nes vis dar tą skaičių turbūt labai sunku apskaičiuoti, nes ta valstybė parama labai daugelėje šalių yra išreikšta būtent per darbo vietų išlaikymą. Mhm. Ypatingai, tarkim, Amerikoje vyriausybė, Jungtinėse Amerikos valstijose vyriausybės paskelbta programa, kuri iš principo yra nukreipta į tai, kad aviakompanijos gavo ten milijardinę paramą ar ne, ir gauna tiesioginės dotacijas, bet jos yra absoliučiai tiesiogiai nukreiptos į tai, kad jos įsipareigoja neatleisti vieno darbuotojo. Tai kol kas yra sunku atsakyti, kai ta parama baigsis ar ne, pasimatys, kiek iš tikrųjų tų darbuotojų nebereikia visai šitai industrijai. Tai, bet nu, mes turbūt kalbam čia apie šimtus tūkstančių žmonių, jeigu paimtume visą pasaulį. Matom, kad viena kompanija po kitos paskelbinėja, ar ne, čia, bet girdėjau, ir Ukrainos nacionalinė bendrovė paskelbė, kad 3 tūkstančius darbuotojų atleis, berods Vokietijos Lufthansa kalbėjo apie 9 tūkstančius. Tai, nu, matom, kad bus privalės aviakompanijos reaguoti tą sumažėjusią paklausą, nes kuo mažesnė paklausa, to mažiau to reikia ir lėktuvų, to mažiau reikia ir įgulų, kurios tos lėktuvus užpildys. Bet turbūt dabar sunku pasakyti, ar ne, koks bus tas galutinis skaičius, ir jis turbūt labai stipriai priklauso, ar ne, kokiu tempu tas visas paklausos atsisatymas jisai vyks, nes nu, pilotų paruošimas jisai nėra paprastas. Jeigu aviakompanijos matys, kad nu, galbūt dabar nėra daro, bet po metų jų reikės, tai galbūt tave kompanijams verta išlaikyti tuos pilotus, ar ne, jos ten mažiau jiems darbo valandų duodant šiuo metu, bet su mintim, kad jie galės po metų skaityti ar neįprastų režimų, tai dar, manau, yra per daug nežinomųjų, kad į tuos dalykus atsakyti. Taip, nes irgi atrodo, kad nėra toks darbas, kaip ten, nežinau, padavėjos, kad galėti ir pradėti dirbti, reikia ir pasiruošti, ir praeiti daug mokymų ir taip toliau. Tai ar nebus finale taip, kad laimės tos kompanijos, kurios vis dėlto, kad ir su valstybės parama, bet išsaugojo tuos, nes, kaip sakote, vis tiek
tai labiausiai tikėtina, kad viskas atsistatys ir netgi poreikis auks. Mm. Bet tada paruošti naujus žmonės užtruks labai. Ir turbūt dabar nedaug kas galvoja, kad norėtų mokytis ir tapti pilotu arba stiuardesė šiais laikais. Taip, turbūt yra tai, bet na, čia vėlgi turbūt svarbus klausimas yra, koks bus vat, būtent tas atsigavimo visas tempas, ar ne? Tai turbūt ar net tenais, jeigu ten, na, čia turbūt galima paspekuliuoti skaičiais, bet jeigu įsivaizduojam, kad šie metai yra ten minus 60% ir ne prie tų metų lygio, turėsim 21, kurie galbūt bus minus 40, minus 50%, tai reiškia, kad na, iš principo praktiškai pusės pajėgumų nereikia. Ir jeigu ten, tarkim, turim įmonkį žengimį tolimesnį atėti 22 metus, kurie ten galbūt bus minus 20%, tai reiškia, kad vis tiek penktadalio nereikia ir jeigu ten jų reikia tik 23 metais, galbūt verta pritraukti, dabar, jo, verta pritraukti kažkokius tai pasiruošti naujus darbuotojus, ar ne, tai visai industrijai. Tai turbūt čia dar mes, nu, pakankamai turim neapibrėžtumų visų kitų dalykų, ypatingai, kad, na, turbūt ir toj pačioj, ar ne, pačios pandemijos lygmenį mes dar nežinom tam tikrų atsakymų, ar ne, mes nežinom, kada tenais galėtų atsirasti vaistai, kada galėtų atsirasti skiepai, ar ne, nuo to paties viruso. Ir turbūt dar didesnis nežinomasis yra, kaip pavyzdžiui, tokių, ar ne, vadinkim, vaistų atsiradimas, kaip jisai pakeis, ar ne, žmonių norą keliauti, ar tai iš tikrųjų, sakytum, o, žinau, kad yra vaistai, jeigu ką, tai čia galėsiu išgyti ir dabar skrendu, ar ne, kur noriu. Kitas dalykas yra, kaip tai pakeis valstybių politiką, ar ne, ir tą patį sienų uždarimą, ar tai reiškia, kad, na, atsiradus, nežinau, skiepams ir vaistams tos valstybės panaikins visus ribojimus ir viskas bus taip, kaip buvę, kaip ten 19 metais, kai mes turėjom, na, iš tikrųjų pasaulyje ganėtinai mažai apribojimų kažkur tai keliauti ir visa tada bendra tendencija buvo, kad, ar ne, vizų reikėdavo vis rečiau, ar ne, įėjimo barjerai į vizidesnį sąrašą šalių būdavo tik lengvesni ir lengvesni. Tai vat, nežinoma, kai tai pasikeis, ar ne, ar mes ir toliau kažkokiuose gyvensim burbuluose, ar tie burbulai kokie jie bus, kaip jie plėsis ir galų gale, nu, vat, koks bus visuomenės požiūris, ar ne, ir noras reaguoti į tokią visą pasikeitusi pasaulį. Iš vienos pusės dar kalbant, man ateina tokia mintis, kad iš tikrųjų turbūt, jeigu ne aviacija ir ne tokia didžiulė jos sėkmė tarptautiniu mastu, tai turbūt šita krizė niekada ir nebūtų įvykusi. Ir atrodo, kad kai jinai vyko, tai irgi kenčia būtent tai, kas ją ne tai, kad sukėlė, aišku, bet iš esmės iš tikrųjų pasaulis labai maišos, dėl to tokia didžiulė pandemija ir apskritai yra įmanoma. Ar ne? Na taip, aš turbūt esu girdėjęs tą teoriją ir turbūt negalima jas visiškai nuneigti, kad iš principo mūsų tas globalumas ir mūsų visos visuomenės ar ne. Tas toksai greitas keliavimas ir artumas, ar ne, leidžia išplisti tokiems dalykams gerokai greičiau, negu tai būdavo prieš 40 metų. Galų gale, kai lyginamas su to pačia, ar ne, su SARS pandemija, ar ne, kuri kažkom tai galbūt buvo panaši, bet nebuvo lokalizuota ir tik tai vienam regione pasireiškia. Tai, nu, reikia nepamiršti fakto, kad skrydžių tuo metu buvo du kartus mažiau, negu jų buvo dabar. Tai, nu, tai turbūt vis tiek kažkoks tai mūsų įtakos. Globalumas turi tam tikros įtakos. Taip, supratau. Na gerai, o dabar tarkim, baigiant šitą kiek liūdną temą, bet gal ir nieko tokio, viskas bus gerai. Kalbant apie aviacijos ateitį, atrodo įdomu, nes viskas nuolat keičiasi, ar ne, ir kaip sakėt, auga ir, ta prasme, turbūt ir keliavimo skaičius, ir keliautojų, ir visko. Toks klausimas, kada mes turėsime, tarkim, elektrinius lėktuvus, ar ne, nes mašinose matome, kad nors kainos labai didelės, bet jau pradeda keistis viskas, o kaip su lėktuvais, ar yra tai apskritai įmanoma ir kiek kokiu mastu tai įmanoma? Na, tam tikri eksperimentai toj srityje yra daromi, bet aš nemanau, kad tai galėtų atsirasti kažkas tai tokioj, vadinkim taip, na, vidutinių laikotarpį, ar ne, tikrai ne per artimiausius 20 metų ir turbūt ne per artimiausius 30 metų, kada mes galėsime kažkokius tai komercinius skrydžius vykdyti su radikaliai kažkai kitokia technologija, negu vykdoma yra dabar. Iš tiesų, tai, na, realiai tai tas visas aviacijos progresas, aš taip irgi vertinu, kad, na, jisai taip fundamentaliai nėra toksai greitas, ar ne, mes, nors pati aviacija kaip industrija, jinai yra jauna, ten apie 100 metų, tarkim, komercinė aviacija, kada jinai pradėjo plėstis. Bet realiai mes dabar skraidom su lėktuvais, kurie iš principo yra su vadinkim, jų vis, nu, nors su vis tokiais patobulimais ir atnaujinimais, bet realiai technologijos jos buvo sukurtos
1960-70 metais. Tie lėktuvai, na, tie patys reaktyviniai lėktuvai, jie skraido tokiu pat greičiu, ar ne, vartoja tą patį kūrą iš principo ir, nu, tie visi pokyčiai, nors jie vyko ir ar ne ten esi tas, arkim, ir išmetamas CO2, automatiškai kūro suvartojimas, jisai stipriai yra mažinamas, ar ne, ir visi kiti dalykai, bet tai nėra kažkas tai radikalaus perversmo tose technologijose. Tai aišku, kad ypatingai prieš šitą krizę, tai aviacijos industrija stipriai buvo atakuojama, ar ne, būtent to, kad reikia mažinti taršą būtent lėktuvų sąskaitą ir ten įvairius judėjimai, kurie skatindavo galbūt ir nekeliauti ir ar mažinti savo kelionių kiekį, bet tai kažkas, ta prasme, to linkme yra daroma ir buvo padaryta, ar ne, galų galia ten tokie žingsniai, ar ne, kad, na, kaip padaryti skraidimą lėktuvais ekologiškesnių, tai reiškia sulaipinti daugiau keleivių į tą patį, pavyzdžiui, lėktuvą, kas irgi galbūt yra tam tikra prasme ekologijos priemonė, bet kad tai kažkas, sakau, būtų komerciškai naudojama ir radikaliai pasikeistų, tai nemanau, kad tai galėtų atsirasti per artimiausius 20-30 metų. O Elonas Maskas, kuris planuoja savo staršį panaudoti kelionėm irgi žemėje tarp skirtingų žemės pusrutulių, kiek tai yra realu, ar truputėlį nerealu? Na, sunku čia irgi pasakyti, ta prasme, aš irgi nemanau, kad tai galėtų, nu, lėktuvais keliauja, berods 8 milijardai žmonių keliavo 19 metais, ar ne? Tokios technologijos, kurios yra dabar tik tai bandymų stadijoje, na, sunku įsivaizduoti, kad jos radikaliai ar ne pakeistų mūsų judėjimą įpročius ir kad ar net 8 milijardai žmonių perliptų į kažkokį tai kitą visai naują transporto rūšį ir kad tai įvyktų pakankamai greitai. Sunku tą dalyką išvelgti, ar ne. Matom ir kitus dalykus, ar ne, tenais, ar ne, tą patį Hyperloop, kuris buvo gan reklamuotas, ar ne, kad trumpesniais atstumais tas judėjimas būtų. Matomės, ar ne, kitus dalykus, kurie galbūt, sakykime, taip žemiškesni, ar ne, ir ypatingai vakarų Europoje, ar ne, visos iniciatyvos, arkim, persodinti žmonės į traukinius labiau iš lėktuvų. Mhm. Tai man atrodo, kad čia yra tam tikri turbūt artimesni žingsniai, ką mes matysime šitoje industrijoje, kuri eis to viso žalumo ar ne keliu. Matom, kad ar ne šita krize yra pavyzdžių, kuomet yra ir pasinaudojama transformuoti tam tikras industrijos dalis į tą būtent žalesnį keliavimo būdą. Čia kaip pavyzdį galime paimti Prancūziją, berods, kuri suteikia paramą savo nacionaliniam vežėjui su sąlyga, kad jie atsisakys dalies trumpų skrydžių Prancūzijos viduje ir vietoj to keleivius veš traukiniais. Tai reiškia, kad, na, jeigu ten gyveni 200 km nuo Paryžiaus, tai geriau traukiniu. Ir galbūt jo skridai į Paryžių ir iš Paryžiaus su persėdimu skridai kažkur kitur, dabar ta tavo pirma dalis turės vykti traukiniu. Tai manau, kad čia gali būti tokių iniciatyvų ir toliau, ypatingai tai, kad, na, matom, kad šitą krizę valstybės dažnai sprendžia ir ne mesdamos pakankamai didelius pinigus į įvairias rytis. Tai manau, kad, va, tarkim, ar ne, vystimas tų pačių traukinių, ypatingai tokiose tankiai apgyvenintose teritorijose, kaip ten vakarų Europos turbūt tam tikros dalis, jos gali turbūt pagreitėti ir mes matysim, ar ne, kad galbūt ir tai labiau paveikia aviaciją. Tai aš sakyčiau, čia turbūt yra didesnis pokytis, kurį mes galim pamatyti greitai ir kuris galbūt, va, gali didesnį žmonių dalį paliesti, negu ten kažkokios tos technologijos, kurios turbūt į komercinį naudojimą dar yra tikrai toli ir klausimas, ar jos bus sėkmingas tam panaudoti. Taip, žodžiu, kol kas išeitis yra nekeis technologijo mažinti pačių skrydžių skaičių, kaip suprantu, taip išeina. Nu, turbūt taip, ar ne? Nu, aš iš tiesų sakau, turbūt aš asmeniškai nemanau, kad žmonės mažins keliavimą vien dėl vienintelės priežasties, ar ne, kad, na, yra per daug neekologiška, per daug teršia ir aš galbūt neskrisiu. Aš labai abejoju masinių tokių visuomenės elgesių. Tai aišku, net jeigu dalis taip elgsis, tai bus labai maža dalis. Taip, bet aš manau, kad dar nepokytis gali visada būti, kad dar alternatyvos pasiūlamas. Jeigu kita alternatyva, jinai yra gera, jinai yra patraukli, tai kodėlgi ne. Galų gale, ar ne, nu, tose pačiose lėktuvuose yra tam tikrų žingsnių, kurie yra padaromi, ar ne, nu, galų gale, ar ne.
atrodė, kad ar ne lėktuvų sėdynių tarp ar nemažinimas, jis atrodė toksai, nu, blogas dalykas iš savęs, ar ne, kad čia mažėja keleivių komfortas, bet kai labai pasimatėm, kad tai labai stipriai pasiteisinės, nes iš tikrųjų žmonės suprato, kad tai leidžia jiems skraidyti pigiau ir žmonės sako, jo, tinka mums ir mums, nepaisant to, kad mes galbūt burnojam, kad mažai kojoms vietos yra, bet jeigu perkam bilietą, niekada nepasidomim, ar ne, kiek tos vietos bus, ta prasme, labiau renkamės pagal tvarkaraštį, ir kainą ir visus kitus dalykus. Tai viskas turbūt yra apie žmonių elgesį, turbūt ir galima koreguoti, turbūt tam tikras alternatyvas pasiūlant, bet nebaidant ar ne nuo kažkokių tai kelionių, nes kaip ir turbūt jau anksčiau pokalbį ir neminėjau, kad nu, vis tiek mes skrendame dėl to, kad mums patinka skristi, labai mažai žmonių tokių yra entuziastų, kuriems galbūt pats skrydis yra įvykis, bet mes skrendam kažkokios tai misijos atlikti ir kitokių poreikių ir aš tikrai bejoju, kad nu, ta pasme tos poreikius būtų galima užgniaušti ar ne, ar panaikinti vien kažkam tokiam priemonėm. Tarp kitko, paminėjote sėdynės ir aš prisiminiau, kad buvo lygtais toksai planas kurti stovimas sėdynės, bet lygtais nieko su tuo nevyksta ir kaip jums pati idėja ir šiek tiek gal jokingai skamba, ne, jinai turbūt yra kitų iššūkių keliantis tas dalykas, ar ne, yra, kad na... Kaip dėl saugumo, pavyzdžiui, ar ne? Jo, tai vat būtent, ką ir paminėjote, ar ne... aviacijoje yra taikomi tikrai griežti ir gana aiškiai sureguliuoti ar ne saugumo reikalavimai. Tai klausimas yra, kaip ar ne dar didesnį skaičių keleivių, tarkim, reikėtų išlaipinti avarijos atveju per reikalavimus 90 sekundžių, ar ne, kas yra keliama visiems komerciniam lėktuvam, kad tiek įgula, tiek lėktuvas būtų sukonstruotas taip, kad visus keleivius būtų galima evakuoti per 90 sekundžių. Tai reiškia, ar ne, galų gale kitas dalykas yra tai, kad na, tie lėktuvai, kurie dabar yra sukurti, ar ne, jie yra sukurti tam tikrą svorį kelti. Ir jeigu mes ar ne... pradedam keleivius statyti stovinčius ar ne į lėktuvus ir vietoj 100 jų telpa 200, tai turim suprasti, kad nu, tai lemia esminį ar ne lėktuvo svorio pokytį. Tai reiškia, kad mums iš principo tokiai misijai gyvendinti reikia absoliučiai naujus lėktuvus kurti ir klausimas, ar tai yra perspektyvų. Tai manau, kad nu, dalis turbūt visada yra idėjų mėtoma ar ne, ir ieškoma kažkokių tai variantų, kaip padaryti tas kelionės efektyvesnėm, bet vėlgi, manau, kad turbūt labai nemaža dalis tų visų idėjų, nu jos tiesiog ir lieka idėjomis. Tai čia, manau, tarkim, vat, tai šitą, stovintis keleiviai, manau, kad irgi bus viena iš tų tokių, kuri taip ir liks idėjas lygmenį. Supratau. O vat apskritai, kalbant apie tą ekonomiką, ypač tų pigių skrydžio ekonomiką, nes atrodo visiškai mes jau buvom pripratę, kad čia 10 eurų, čia ką, čia normalu rasti tokį skrydį ir ką tu sauleidai, čia dar brangiau žodžiu skristi. Bet kaip taip yra? Dėl to, kad atrodo, na, skrydžių juk savikaina yra gerokai didesnė už tą žemą kainą. Kaip vėlgi, veikia tokia ekonomika? Vėlgi, tam tikras paradoksas yra toksai, kad na, skrydis turi savo savikainą, skrydis turi savo vykdymo kainą, bet skrydis turi kainą, bet vieta lėktuve, jinai neturi kainos, neturi savo savikainos. Kodėl taip gaunasi yra, kad nu, iš principo tas produktas, kurį pardavinėja aviakompanijos ar ne, ir kurį mes perkam, jisai iš principo, galim vadinti, taip yra, jisai, na, galim sakyti, išnyksantis galbūt, ar ne. Jeigu lėktuvas išvyko, lėktuvas pakilo, tai reiškia, kad viskas, tu nebegali parduoti tos vietos lėktuve. Tai automatiškai tai lemia, kad, na, netgi vienas gautas euras už tą vietą lėktuve, jisai yra geriau negu nei vieną euro. Tai reiškia, kad na, aviakompanija ar ne iš 100 keleivių galbūt surinko po 1 eurą ir gavo 100 eurų, nebaisant to, kad tas skrydis buvo stipriai nuostolingas, nes tai nedengia jokių skrydžio kaštų. Bent jau mažiau. Bet 100 eurų yra mažiau nuostolingas, ar ne, 100 eurų buvo mažiau nuostolingas, nes jį rado 100 keleivių, kuriems pardavė tos bilietus po 1 eurą. Tai šitas paradoksas, vat būtent tame ir yra, kad na, ta prasme, tie kintami kaštai, ar ne, jie yra labai labai maži, ar ne, na, ta prasme, ar vieta užpildyta, ar vieta tuščia, aviakompanijai labai minimaliai pabrangsta ten, kad lėktuvas labai labai minimaliai daugiau kūro suvartoja, ar ten reikia už jo aptarnavimą tam tikrus mokesčius sumokėti oro uostams, arba ten
kitoms priemonėmis, bet automatiškai atveria ir tam tikras ar ne papildomų pajamų galimybės, nes galbūt tas keleivis, kuris nusipirko biletą už 10 eurų, galbūt jis ten dar nusipirks kavos podelį, ar ten kvepalų buteliuką, ar galų galia ten nusipirks pervežimą iš oro uosto į miestą autobusu, nuo kurio aviakompanija gauna komisą. Nu, ta prasme, yra labai daug tokių dalykų. Tai automatiškai, na, skrydis turi savo kaštus, bet na, tas bilietas kaip po prekė, jeigu paimsim jį kaip produktą, jisai turi labai labai nedidelę kintamųjų kaštų dalį, tai net jeigu po lygiai išdalintum ar ne visus skrydžio kaštus visiems keleiviams, tai nu nereiškia, ir jeigu tu nėra tiek keleivių, kurie sustiktų mokėti tą kainą, tai galbūt kartais savo kompanijoms, ar ne, kaip jūs paminėjote, ar ne, verta parduoti už 10 eurų, nes 10 eurų yra geriau negu nei 1 euro už tą vietą lėktuve. Supratau. Įdomus verslo modelis, bet atrodo, kad veikia. Na gerai, ir pabaigai dar toksai mažas dalykas, irgi prieš laidą minėjau, kalbant apie rūkymą lėktuve. Mane visai nustebino toksai dalykas, kad kai atrodo jau buvo uždrausta rūkyti lėktuvose, kurį laiką pilotams, kaip šiandien perskaičiau, jūs rašėte, vis dar buvo leidžiama rūkyti, ar ne? Kaip yra šiandien? Ar šiandien tikrai niekas griežtai nebirūko, ar vis dar, nes man yra tekę sapnuoti labai keistą sapną, aš kadangi pati rūkau, tai sapnavau, kad skrendu lėktuvu ir aš rūkyti negalima, bet jaučiu, kad kažkur eina kažkokie dūmai. Ir man atidaro pilotas savo kabinos dureles. Sako, tu ką galvoji, čia negalima rakyti pas mus, tai galima. Ir dabar perskaičiau, galvau, oho, sapnas buvo truputėlį realistiškas, atrodo. Aš negaliu turbūt atsakyti klausimą, ar tikrai ne vienas pilotas dabar savo kabinoje nerūko, nes, nu, bet bent jau ar neformaliai turbūt nebežinau tokių atvejų, kad būtų jiems leidžiama tą dalyką daryti. Supratum. Tačiau istoriškai, ar ne, buvo tokia situacija, kad iš tiesų, na, sakau, aviacijoje į saugumą yra žiūrima labai stipriai kompleksiškai, ar ne, ir yra žiūrima ne tik tai kažkokius ten techninius dalykus, bet labai stipriai ir į psichologiją galų galėtų pačių, ar ne, įgulas narių ir tos pačius dalykus. Tai jeigu mes kažkur tai prieš 20-25 metus matėm tą tarkim, atrūkimo uždraudimą keleiviams, kas atrodė, iš dabartinio taškos atrodo labai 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 normalus dalykas. Tai pavyzdžiui, ar ne, nors tas ganėtinai greitai buvo ta, vadinkim, privilegija iš dalies keleivio atimta, ar ne, bet, tarkim, dar turbūt po keletą metų buvo išlaikoma jinai įgulas nariams, dėl to, kad, na, staigus pokytis, ar ne, ir jeigu tu esi įpratęs kažką daryti ir turi kažkokį, pavyzdžiui, nikotino poreikį, ir jeigu dabar jisai staigiai iš tavęs yra atimamas, galbūt tavo veiksmai gali sukelti didesnę riziką skrydžio ir keleivių ir keleivių saugumui, negu tas rūkimas, ar ne, pilotų kokpite, tai sakau. Tai yra daug dalykų turbūt, kurie ypatingai, kas liečia skrydžio saugą, yra ypatingai kompleksiški. Supratau. Žodžiu, dėl saugumo reikalavimų pilotams dar kurį laiką buvo galima rūkyti. Dar kitas įdomus dalykas, ar žmonės šiais laikais ar yra kokia nors statistika, nes man atrodo, aišku, visur yra ženklai nerūkyti ir nuolat primena ir praneša, bet nejaugi žmonės šiais laikais vis dar ima ir užsirūko lėktuvas ir paskui moka tas didžiulės baudas. Ar taip vis dar atsitinka? Yra tokių atvejų, ta pasme, man yra tekę, ta pasme, apie juos girdėti ir galbūt netgi yra tekę, man atrodo, būtis vienam skrydyje, kuriame nedrausmingas keleivis taip pasielgė, dabar yra įprasta, ar ne, kad keleiviai bando slėptis tualetuose, nes galvoja, kad ten jau nepastebės. Nors tai yra iš principo praktiškai vienintelė vieta lėktuve, kur yra patys jautriausi dūmų detektoriai sumontuoti, ir apie tai yra pranešama įgulos nariams, ir paskui visos galbūt kitos administracinės ir baudžiamosios priemonės tiems keleiviams yra taikomas. Bet čia turbūt, na, galima ir plačiau pažvelgti šitą klausimą, tai nu, keleivių nedrausmingumas yra, nu, tam tikras vienas iš iššūkių visai industrijai, kuris galbūt jis nebėra toks didelis iššūkis, kaip būdavo anksčiau, ypatingai tarkim rūkymą, bet na, visa industrija ir galų galia įgulos nariai, nu, ir yra apmokyti tam, kad tas visas rizikas eliminuotų, įskaitant tokią riziką kaip keleivių nedrausmingumo riziką. Taip, dar kalbant truputėlį irgi kyla mintis apie keleivių nedrausmingumą. Man yra tekę turėti keletą skrydžių, kai žmonės tikrai labai daug gerdavo. Ir aš manau, kad labai girtas keleivis irgi kelia tam tikrą pavojų, ar ne? Ar įsivaizduojate, kad ateity bus, tarkim, ribojamas vienam žmogui alkoholio kiekis, ar tarkim, visai bus uždraustas alkoholis, ar čia turbūt neįvyksta, nes jau per daug privilegijos atimta iš keleivių? Ne, čia turbūt viskas turi būti kažkokio tai protingumo kriterijumi remiantis, tai, nu,
irgi lėktuvų įgulos nariai, jie yra apmokyti ar ne identifikuoti keleivius, kurie potencialiai yra nedrausmingi ar ne, ir jiems nebetiekti alkoholio arba ten jie turi teisę, ar ne, nebetiekti alkoholio, jeigu taip nusprendžia. Visiškai turi teisę. Galima ar ne kvestionuoti ar ne kitą dalyką, didžioji dalis savo kompanijoje neturi taisyklės, kad nu, negalima gerti savo atsinešti alkoholio, tik tai kad būtų galima pirkti ar ne, ar įsigyti iš tos pačios savo kompanijos būtent lėktuve. Tai aišku, čia negalima atmesti, kad yra ir komercinis to dalyko kampas ar ne naudavę kompanijai, bet šalia to tai nu, turbūt svarbiausias, kuom yra prisidengiama, tai yra, kad nu, tai iš principo leidžia įgulos nariams stebėti ir kontroliuoti, ar ne, kiek tenais vienas ar kitas keleivis vis tiek tenais to alkoholio suvartojo. Bet čia vėlgi priežastis, nu, turbūt viskas klausimas irgi yra kompleksinis, ar ne, yra žmonių ten kažkoks nedrausmingumas kyla ne vien tik iš alkoholio vartojimo, yra ir kiti dalykai, ar ne, kurie galbūt psichologija ar dar kiti dalykai. Gerai, ačiū Jums labai, jaučiu, kad jau baigėsi mūsų pokalbio laikas, jau reikėtų nutraukti, nors įdomu labai išnekėti. Tai labai Jums ačiū, kad atvykote į studiją, kad radote laiko ir pasidalinote mintimis apie aviaciją. Ačiū Jums labai iš kvietimą. Gerai. Ir atsisveikinime su Jumis, taip pat prieš atsisveikindama noriu padėkoti labai Linai Sereičikaitė, kuris sėdi prie pulto, reguliuoja mūsų vaizdą ir mūsų garsą. Ir susitiksime kitame podcast'e. Iki. Visa. Priminame, kad šį podcast'ą remia įmonė Broly Semiconductors. Didelis ačiū jiems. Ir susitiksime kitame Vasara su riedučiais podcast'e.